Tai sveiki visi, šiandien toliau tęsim neredaguotą pokalbius ir pasišnekėsim, aišku, apie Rusiją, apie Navalną, apie demokratiją. Ir tą progą turėsim du svečius, tai pirmiausia, svečiai iš Ukrainos online būdu, politiką, žurnalistą, aktyvistą Viktorą Tregubovą ir mūsų laidos nuolatinį svečią Imantą Milijaną ir panalizuosim su juo vėliau detales, o pradėsim nuo svečio iš Ukrainos. So, hello Viktor! As I was saying to our listeners, we have a guest from Ukraine online who is going to give us an overview of what's happening from their side of perspective in Russia. So I read your article on January 19 posted on Facebook where you have some interesting opinion about Navalny and the democratic possibilities in Russia and, you know, I decided to reach out to you, so maybe let's start, from a broader question. So, what's happening in Russia right now? Is it something? Is it a revolution like it's painted, in Western media? How do you Ukrainians see it? Because obviously, we in Lithuania have probably forgot about some parts of, Russian mentality and. Politics and I think that there might be some misunderstanding in our media, so please let us know. I must clarify that I am giving Ukrainian perspective here. My perspective as a Ukrainian, as a person who spoke about myself as a Ukrainian patriot, so I'm maybe a bit biased, but that's a bias that have some history and background behind it. So practically, if you want to compare what's going on now in Russia with revolutions on post-Soviet space, for maybe with Maidan, we cannot actually call it something like that, just because it's not a wide movement, and that's not a movement that actually has. Well, there's perspectives. We cannot even compare it with the events that we are now seeing in Belarus, just because of the scale. In Belarus, the scale is much bigger compared to the population of Belarus. And because in Belarus, people for now are much more ready to move forward. To move forward, even don't mind in the costs. From Ukrainian perspective, some Ukrainian partners said that even in Belarus, it's not really so radical as it could be. But in Russia, it's more like they actually do not want to change the situation. They want to show their opinion about the situation. That's important too, of course, but that's not gonna change. I don't know, shook the Kremlin or change Putin. No, they just want to clarify that they are actually against that, but they are not ready to fight for it. They just want to show it, and that's a different perspective. Okay, so I should probably ask straight away. This whole movement is actually inspired by one political figure or an influencer. I'm not sure how we can call it, but probably both. And this person has expressed some interesting opinions about the neighbor countries of Russia. And as you pointed out, the Georgia and the Crimea examples. Could you elaborate on that? Is that a speech or an opinion that can be allowed for a democratic politician? You know what, when actually you may have heard about Turkmenia as one of the specific countries on post-Soviet territory. And when I was a journalist and when the former president of Turkmenia, Saparmurat Niyazov, died, I called to specialists about on Central Asia issues and asked, I was just a young journalist and I just asked, could you please tell, could it lead to more democratic changes in Turkmenian society? And there was just a burst of laughter. Because what changes democratic? Maybe, but from tribal state to feudal state. And that's actually the case for many outside viewers of post-Soviet situation. People, maybe many of
manifest and readers of yours want to see Navalny as a democratic leader who should change Russia to be a liberal and democratic state. First of all, I, as a person who watched his actions and sayings and his speeches for a long time, I couldn't call him a democrat or liberal. First of all, he's a Russian nationalist, but classical nationalist. And for classical Russian nationalists, in his speeches, when he actually was more sincere, because he wasn't so big of influencer, so big of political speaker, he actually said and thought about Ukrainians, Georgians, Central Asians. People are like trash. He actually compared Georgians with rodents. He actually justified Russian attack on Georgia. He proposed to deport all Georgians from Russia, Georgian, ethnically Georgians from Russia, just because of Russia and Georgia. He actually, when he was a candidate of mayor of Moscow position, he a part of his program was to deport 17% of Central Asian workers from Moscow. So that's just a classical position of nationalist, rather radical nationalist. And he actually participated even in Russian marches, and Russian marches is actually far right events. Events in Russia. So I cannot call this person a democrat or liberal. Of course, he is working on anti-corruption, anti-corruption issues, and we are trying to see, some of us trying to see here, like liberal intentions. But being anti-corruption activist isn't making you a democrat or maybe I don't know, or maybe liberal, or maybe human rights activist. No, anti-corruption is just anti-corruption. You just want your country to be more effective. And but when your country is effective in killing other people, in aggression against other countries, the question is, do you see it wrong or not? And I'm afraid that Navalny can't see anything wrong about that. Even his position about Crimea is actually mainstream Russian position that, okay, yes, we took Crimea, it was maybe bad, but we shouldn't return it. For me, as for Ukrainian, as for a person who actually, whose roots are from Crimea, whose childhood was in Crimea, and who actually fought for Ukrainian independence in our war with Russia, for me, it's just, that's all I want to know about this politics. For me, it's just the only thing that is important. Okay, maybe he wants to make Russia as a state more effective. Good for him, good for Russians. But if he wants to make Russia more effective in attacks on our sovereignty, well, I'm not a fan. Absolutely. So one of the other things that I read in your post is that you are saying here that he is kind of a nationalist, but you're also pointing out that, you know, there is chauvinism and imperialistic ideas in the whole Russian mentality, and you're saying that it's not a problem of Putin or, you know, a different Putin, but a problem of you know, the majority of Russian citizens and their, you know, position of how, you know, the country should be run, about, you know, what their relationship with the outside world should be. Could you elaborate on that as well? You know, as you mentioned, you know, you cannot make a democracy in tribal state, but obviously Russia is not a tribal state, but what is the situation there, you know, with the mentality, and what are the possibilities? There is a stereotype, actually, and it's a big mistake, that Putin created some kind of Russian imperialism, chauvinism, and blah, blah, blah. That's not the case. Putin never created it. Putin just used it. And if you will find the old interview of Putin of year 1996, you will see in this interview actually a really liberal person, much more liberal than Navalny are now. Putin in this interview are saying things like, we shouldn't use this Russian sentiment about strong powers and strong hand. It could be really damaging to our democracy.
what actually is this, what he did, he used it. but he just used it, mentality was formed long before him, and even long before Soviet Union. This mentality was formed in Tsarist times, in terms of Russian Tsars, and there wasn't actually a particular change in that narrative. Russia is organically anti-Western. Russia is organically imperial state. With imperial mentality, and this mentality actually presumes that you should expand. That you should expand your borders, like they are, like to say, Russian borders has no limits, and that you should take active participation in any conflict in the world, and that you should actually view other countries, or your neighbors, or even far countries, as temporary allies, or as potential victims. That's just the kind of mentality you have when you live in really big, but actually really poor country. If you are living in big and poor country with big army, you want to be proud of something, and you became proud of territory and army size, and you became proud of what your country can do to weaker countries. And that's a problem not in Navalny, that's a problem not even in Putin, that is a problem of what actually majority of Russians are admiring in their own country. Not that they are still maybe a space country or something like that, but not they, the number of their nuclear rockets and their ability to bully other countries. Putin used it when he took Crimea. The sole idea of annexing Crimea for him was just use this popular narrative, use this popular emotion, and make him popular like he is. I don't know the proper word, Собирательный Земель in Russian. Okay. A person who can increase the Russian borders more and more. So, and the problem is not he did it, the problem is that Russian actually really loved it. By the way, maybe, you know, you, since you are much closer and to the, you know, to the sphere of Russian, you know, press, let's put it like that, could you see some kind of ideological, you know, position of Navalny? Because here, you know, from our side, as you mentioned, it's always anti-corruption, anti-Putin, about, you know, free election. But like, is there some kind of extract for us to understand? Is he a conservative? Is he, you know, a leftist? Or is he a you know, moderate or social democrat? Is there any kind of ideological you know, attitude that could be extracted from his opinions? As I said, he's a classical nationalist. He's not a real conservative, I'd say, but classical nationalist. The person who thinks that migrants is a problem, that outside countries is some nuisance, and a person who actually wants his country to be maybe more aggressive to both internal minorities and external colonists or former colonists and so on, so on. That's his main political narrative. For now, he has no... Yes, maybe he is more liberal in economic questions, but still, I cannot say that current Russian government are really conservative in economical aspects, rather not. They are corrupt, but that's another case. And you can see what his main narrative is in his campaigns in Russia. First of all, it's anti-corruption, and secondary, it's he sometimes use anti-migrant, anti-foreign narratives. That's all. He just that. I cannot say that he is have some big or prominent position about human rights issues or so on, so on. Maybe he has some opinions, but I cannot say that it's political for him. Well, the other funny thing that, you know, was kind of in this political campaign of Navalny flying back home, this was this famous quote from a film, which was quite popular, you know, a while ago, probably everywhere in the post-Soviet area. I'm not sure about Ukraine, because the film is like especially offensive towards, you know, Ukrainians.
What would you say about this, you know, quote about returning to Russia and bring us vodka? You know, how does it feel for, you know, for you guys? You know. Mm-hmm. I found it I wasn't to explain to Western audience what's the problem with the film, but I found it really, really hard to even to translate in English. This film is like absolutely ideal conception of Russian, I'd say, hate, internal and external hatred. This film is absolutely xenophobic, but he is not openly xenophobic. He just shows the soul of small Russian person with big possibilities. For actually, the main hero of this film is actually what we can see of any Russian, young Russian of that time had some kind of superpowers. If he just gets the opportunity to kill anyone he wants to kill. And of course, you, there will be many persons killed, and mostly Ukrainian and Americans. So that film is just xenophobic. It's that's the film that aestheticized Russian xenophobia. And the use of the popular quote from that film for me was just like, oh gosh. And that's like, you can imagine a person who tried to seem really, really modern and liberal and keep it that way all his history, and then he just slips some kind of words like, fucking niggers, fucking faggots. Something like that. It was for me like, oh, come on. But, Victor, maybe this is, maybe, you know, they did not understand the film properly, or maybe it was a mistake. How do you see this possibility? I see the possibility they cannot actually understand what's the problem. It's like some people cannot understand what's the problem to call the black person with N-word. Well, what's the problem? I'm just saying, I don't mean any, I never meant any offense. It's just like we are saying in our village, blah, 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 blah. And the situation, they actually, they admire that film. That film for them, I think it's just like for, I don't know, for us, some classical Hollywood movie or so on, and they didn't actually know that the narrative of this film is actually absolutely offensive for Ukrainians or Americans or so on. And they don't see the problem. And the problem is that they don't see a problem. Yeah, so like, maybe let's talk about some possibilities. Do you see any kind of democratic possibility in Russia? And if you see one, what would be the road, you know, for them? Because there is another interesting quote. I'm not sure if I read it in your article or some other article, that it might be that, you know, Russians need some you know, occupation from outside, like, you know, some other historic examples to basically change their mentality. Or of course it's more like a joke, but how do you see this those possibilities? Truth to be told, I cannot imagine that. The Russia, you should understand that the Russia is authoritarian country for maybe half or a thousand of years. It never was actually democratic. There was a brief period of trying to be democratic in Russian history, really brief. Maybe, I don't know, in the beginning of the 20th century and in the end of the 20th century. But it was brief, and even in nowadays Russia, they are viewed as some kind of problems, some kind of illness that the Russia as a state got. So I cannot actually see, you know, you should have an internal need for democracy. For a country to be democratic, you need to understand that you, as a person, have some rights and political rights. And as a person cannot just force their will on you. And there is no such understanding in Russia, actually. They think that vertical system, authoritarian system, should be normal. They are comfortable with that.
And I cannot actually understand how is this particular mentality could be something democratic. So that's the main actual difference. I try to show the difference between Russians and Ukraine, and it's really maybe the main, and if not only, but it's really important. In Ukraine, we had understanding of our internal legitimacy of our own will. In Ukraine, we see the power, state power, as something we delegate. That's an element of our mentality, because we were a former nation, and when you are a former nation, peasant nation, you view like even your president as a kind of village head. You somebody who just act because you chose him and said him to act like that. And Russian within their mentality always see even president they formally choose as a king, as a person who can impose his will on them no matter what in constitution are written. And I cannot actually see that this is going to be fixed in any time. That's just a question of how you perceive reality. That's a question of how you want your country to be organized. And I cannot find in Russians this internal need to reorganize their country to more liberal ways. I can see the need to make their country richer, more effective, less corrupt. That's good. Everyone wants their country to be more powerful, richer, and less corrupt. No problem with that. The problem is they do not actually want to see their country less aggressive, less authoritarian, or more free in general political view. And I can see what can be done with that. It's something that should come from the heart, not from the some external, I don't know, media or some kind of coercion. So, you know, for the finish of our chat, I have to ask this. Do you see a possibility that Navalny is kind of being groomed as the next, you know, autocrat, as the next leader in Russia? You know, it's more so like a, you know, like a view which is on the outskirts of, you know, this political main opinion, but like is that possible that we will see Navalny as the next Putin in Russia? Well, I don't actually think that he can rise to the power. But if he really, as I said, Putin in 1990s was actually much more liberal person. Well, maybe wanted to seem more liberal person. But Navalny even do not want to to fake it. Even don't want to seem a liberal person. So I afraid, you know, if you any person can be changed by a throne he sits, and the Kremlin throne change even literal liberal person actually became authoritarian when they come to power in Russia, and Navalny isn't a liberal person in the basics. So I think yes, I think if he will be given the power, if given the power, he will be some kind of, not even Putin, but something more authoritarian and less ready to talk and less ready to hear other people's opinions. Come on, he's Nazis. You see that, you can see that he's a real Nazis, and and that's a problem. Maybe not for him, but for the persons who will work with him. All right, Victor. So we were very, you know, glad to hear an opinion from outside. Thanks a lot, and I guess, you know, our viewers also, you know, will take something out of it, you know, to consider. So it was a pleasure, and thanks again. Tai tęsiam mūsų epizodą ir išklausėme svečią iš Ukrainos poziciją, kuri matyt nelabai įkvėpė visus mąstančius apie demokratiją Rusijoje. Ir manau, kad Imantas Milijanas, mūsų nuolatinis svečias, istorikas, buvęs saugumo analitikas, galbūt išryškins dar kažkurių pusių, kurių
žurnalistas iš Ukrainos, politikas žurnalistas nepastebėjo. Tai Imantai, sveiki dar kartą. Tai labą dieną. Pabandykim panalizuoti giliau šitą visą demokratinę kelionę, kuri yra piešiama Navalno. Kaip jums atrodo, kas čia vyksta? Kalbant apie Navalną arba apie jo sulaikymą, kuris sukėlė tokį ažiotažą visame pasaulyje, turbūt pirmiausia reikėtų turėti omeny, kad Putinas yra blogas ne todėl, kad jis yra vardu Vladimiras Vladimirovičius Putinas, o todėl, kad jisai vykdo imperinė ir šovinistinė vidaus ir užsienio politika. Tai kadangi apie Putiną mes žinom viską arba beveik viską, pažiūrėkime, kokiagi alternatyva siūloma Rusijai, Rusijos demokratiniam judėjimui ir kuri yra siejama su Navalno vardu. Paprastai pabrėžiami jo nuopelnai kovoje su korupcija. Tačiau korupcija yra daugiau kaip pasekmė, sakykime, režimo netobulumo, jo nedemokratinio pobūdžio, o ne pirmapradė priežastis. Čia mes galim prisiminti dar 96 metų rinkimus Rusijoje, kai į prezidento postą be kitų kandidatavo kriminalinės kilmės farmacinės pramonės magnatas Brincalovas, kurio programa buvo labai paprasta. Visus pasodinsiu. Panašių laikų, dar biškį anksčiau, su panašia frazeologija atėjo valdžia Gudijoj Lukašenka. Irgi tai labai patiko liaudžiai, patiko tame tarpe ir inteligentijai. Visi skaitė, kad tai yra svarbiausia, bus pažabota korupcija, reiškia, ir kitų problemų neliks. Paskui paaiškėjo, kad viskas ne visai taip, bet buvo jau vėl. Panašiai galų gale ir prieš du metus vykęs pseudomaidanas Armenijoje, kai ankstesnis vadovas Seržas Arksianas buvo nustumtas nuo valdžios ir vietoj jo pasirodė Pašinianas. Pastarojo irgi pagrindiniai visi šūkiai buvo antikorupciniai. Kitaip sakant, nieko naujo, tai nereiškia, kad korupcija yra gerai, bet vien šito maža. Tai tada pažiūrėkime, koksgi yra tas politinis bagažas Aleksejaus Navalno. Čia mes turim prisiminti, kad jisai ilgą laiką dalyvavo vadinamosiuose rusų maršuose. Arba buvo net vienas iš jų organizatorių. Apšvieskit, kas tie rusų maršai? Rusų maršai tai yra daugiausia jaunimo, šovinistiškai nusteikusio jaunimo viešos akcijos, kurios būdavo nukreiptos pirmiausia prieš migrantus iš Kaukazo ir Vidurinės Azijos šalių, bet tarp eilučių galima buvo įžiūrėti tenai ir antisemitizmą, ir kitas ksenofobijos formas. Ir dažnai, beveik visada, tie rusų maršai Maskvoje ir kitose didmiesčiuose pasibaigdavo pogromais, kurių metu atsirasdavo vienas, du arba dar daugiau negyvėlių iš tų darbo migrantų tarpo. Vėliau Navalnas kaip ir nustojo dalyvauti tose maršuose, matyt, kitokie buvo pabėdimai, bet užtat visiems, kas stebi jo veiklą, jo tekstus, jo pasisakymus, turbūt įsidėmėjo, ką jis yra pasakęs apie azerbaidžaniečius, kurios pavadino, atsiprašau, kad pakartosiu, juodašikniais. Kai jis yra pasakęs dėl kartvelų, kai Sakartvelas buvo užpultas 2008 metais
Jisai pilnai sveikino Rusijos agresiją, siūlė deportuoti iš Rusijos visus kartvelus ir daug kitų grožybių pasakė. O ką ir girdėjome iš mūsų ukrainiečių svečių, tai panašios dalykas. Taip. Pagaliau dabar, kai, nu jau ne dabar, kai Rusija įsiveržė į Ukrainą, kai buvo aneksuotas Krymo pusiasalis, tai vėlgi mes sulaukėme antiukrainietiškų Navalno išpolių, ypač visiems yra turbūt neblogai žinomas jo pasisakymas, kad Krymo pusiasalis tai nėra sumuštinis su dešra, kurį galima paimti, paskui vėl gražinti. Kaip tai reikėtų suprasti šitą posakį? Tai reikėtų suprasti, kad nu, jeigu jau Rusija paėmė tą sumuštinį, tai negi dabar atsikandusi jį gražins atgal Ukrainai. Nu, kažkas panašaus. Esmė ta pati, gražinti Krymo nereikia. Pagaliau vienas iš paskutinių jo akibrokštų, tai pasisakymas apie gudų, arba baltarusių, kaip daug kas sako, kalba. Kad gudų kalba tai yra kažkas fantastiško. Pavyzdžiui, žodis restoran, būtent kaip gudiškai per e ir restoran. Reiškia, kad susidaro įspūdis, čia Navalno žodžiai, kad šitą kalbą išrado hačikai su padugnėm. Kas yra hačikai? Hačikai yra žeminantis armėnų, toksai, kaip pasakyti, pravardė armėnų. Panašiai kaip labusai lietuviams, pšekai lenkams ir panašiai. Tai, kaip matom, geografija nemeilės kitataučiams yra labai plati, jinai negalima susijęti su vienu kažkokiu regionu, ką dar galima būtų paaiškinti istoriškai galbūt, ar ką bandyti paaiškinti, arba su viena kažkokia religija. Tai iš to mes galim daryti išvadas, kad tokio žmogaus patekimo į aukščiausią valdžią Rusijoje atveju greičiausiai suliepsnotų pasienio valstybės pagal visą Rusijos perimetrą. Ir jeigu Putinas vykdo taip pat imperinę ir šovinistinę politiką, bet išeidamas iš savo interesų, sakykime, išlaikyti ilgesnį laiką valdžią, turėti galimybę toliau vokti iš Rusijos gyventojų trilijonais, reiškia, apie ką ir Navalnas filmą sukūrė, tai Putinui vis dėlto tai yra daugiau priemonė. Navalnui toks požiūris į kitas tautas, tai yra jo įsitikinimai. Jis tiesiog yra natūralus, įsitikinęs nacis. Ir įsivaizduoti, kad toksai žmogus atėjęs į valdžią Rusijai kažkaip performatos jos politiką į teigiamą pusę, tai mažų mažiausiai keista. Jo, tai aišku, pirmas dalykas, kuris šauna į galvą klausant viso šito, bet žmogus buvo nuodytas ir nugabentas į Vokietiją, žodžiu, tai ar jis visgi yra kažkoks produktas, ar jis yra konkurentas, ar kaip galima būtų vertinti, kas čia vyksta, ta prasme, ar čia kažkokie skirtingos Kremliaus grupės tarpusavėje kovoja? Taip, Kremliaus grupės dar kitaip pačioj Rusijoje vadinasi. Skirtingi Kremliaus bokštai tarpusavėje. Tai šioje vietoje turbūt pirmiausia galima būtų paminėti nuomonę žmonių, kurie puikiai žino, kas yra Navalnas. Aš turiu minį ir amžinatilsį Valeriją Novodvorskąją, ir Konstantiną Borovojų, ir vieną žymiausių rusų politikos apžvalgininkų Vadimą Zaidmaną, vieną žinomiausių Krymo totorių žurnalistų Aiderą Muždabajevą, 7 metus iškalėjusi Rusijos kalėjimuose disidentą Borisą Stomachiną ir daug kitų pavardžių mes galėtume paminėti, tačiau tai iš esmės prieinama prie tos pačios nuomonės, ką mes jau prieš tai kalbėjom.
kad ne, šitas žmogus yra baisus. Ir jo iškilimas, aiškiai, duotų daugiau žalos negu naudos. Bet klausimas dabar galbūt yra šiek tiek kitas. Mes žinom, kad yra kaltinimai jam tam tikri, kurie jau velkasi ir nu, su kaltinimai žmogus skraidydavo po Rusiją, darydavo akcijas, nieks jo nesupakodavo. Dabar jis grįžo, jis suėmė, bet iš jo nepaima telefono, jis toliau, žodžiu, vykdo marketingą. Tai šitie visi štai dalykai. Mes kaip tik artėjom prie atsakymo į klausimą. Prieš tai jūsų suformuluota. Kaip čia iš viso gaunasi, jeigu jis jau taip jau nuodytas ir kaip Times pranešė, kad ir antrą kartą buvo nuodytas ir taip toliau, darosi labai keista. Pati nuožmiausia pasaulyje slaptoji tarnyba gavo nurodymą, nu, jeigu mes tuo patikėsime, šitą asmenį likviduoti. Ir štai niekaip eina metai, reiškia, niekaip jo nei rimtai pasodina, paprastai ten 30 parų ar kažkas panašaus, nuodėja, bet visą laiką irgi kažkaip taip ne iki galo. Kai jis po kelių savaičių vėl visiškai atsistato visos funkcijos ir jisai vėl sėkmingai veikia toliau, jau po jo, sakykime, sulaikymo atsiranda tas filmas apie Putiną ir apskritai klausimas, o kam jisai grįžo į Rusiją? Jeigu jis iš tikrųjų norėjo kovoti su dabartiniu Kremliaus režimu, jeigu įsivaizduoti tą režimą kaip vientisą kažkokį monolitą, tai jis galėtų tai daryti iš bet kurio kito pasaulio taško. Bet žmonės gal kitaip jį priimtų? Tai irgi nepaaiškina. Nes kaip tik dabar, jeigu jisai bus izoliuotas, sakykime, visuomenės, šito daryti, ką jis galėtų, surinkęs informaciją ir panašiai, jis jau nebegalės. Tai dėl vienkartinio tokio pliūpsnio dėmesio pačiam savo uždaryti kelią tolimesniam tam, sakykime, pergalingam demaskavimui režimo, kažkaip trūksta logikos. Todėl prašosi tokia išvada, kad yra iš esmės du variantai. Ar iš tikrųjų vyksta Kremliaus bokštų tarpusavio karas, šiaip ar taip pagal natūralius gamtos dėsnius, vis vien Putino laikas eina į pabaigą, nu, nėra amžinų žmonių. Ir skirtingos grupės, kurios vienodai, sakykime, buvo artimos tam pačiam Putinui, bando būtent savo grupės, sakykime, poziciją sustiprinti. Tai yra vienas variantas. Kitas variantas, kad visa tai vyksta su Putino žinia. Kad tokiais atvejais tiesiog yra bandoma lokalizuoti protestą. Nes man visi kažkaip iš karto pasigavo tą mintį, kad Navalnas tai kaip būsimas Rusijos prezidentas, būsimas vadovas, kad visa tai, ką jisai daro, tai turi tokį tikslą. Na ir iš tikrųjų, dabar pažiūrėjus, kiek apie jį rašoma, šnekama ir savo paramą demonstruoja demokratinio pasaulio valstybių vadovai ir taip toliau, atrodytų, kad pas jį tokias galimybės kaip ir atsiranda. Bet pažiūrėkime iš kito taško, kad yra be šitos programos maksimum, yra programa minimum. Viskas lieka kaip buvę, bet svarbiausia, kad visos demokratinės jėgos Rusijoje arba didžioji jų dalis yra tarsi subordinuojama Navalnui. Kitaip sakant, jos pripažįsta jo lyderystė, jo viršenybė. Mes matėm pastaruoju metu atitinkamus pareiškimus ir iš Chodorkovskio, ir iš Jabloko partijos, ir net iš Laisvosios Rusijos forumo, kurio suvažiavimai vykdavo Lietuvoje. Kai tokie žmonės, kurie tikrai turėtų suprasti, kaip Gari Kasparovas, kad Navalno iškėlimas reiškia jų pačių eliminavimą iš kažkokių tokių stipresnių pozicijų Rusijos demokratiniam judėjime. Ir jie kažkodėl irgi jį remia.
susidaro įspūdis, kad jie suprato paprastą tiesą. Blogybė Rusijos ir jos grėsmė likusiam pasauliui, likusiai žmonijai, yra tame, kad vadovas, koks yra dabar Putinas, ir tauta, jos didžioji dalis, nesvarbu, ar pavadinsim tai tauta, ar visuomenė, ar populiacija, tai atitinka kirvis kotą. Maždaug 80-90% rusų iš tikrųjų sveikina imperinę ir šovinistinę politiką. Ir ta prasme Putinas juos tenkina. Net jeigu Putino režimas juos apaginėja. Reiškia, iš kitos pusės tai įmanoma tik tai tol, kol ir populiacija, ir elitas yra tokių pagrindų vieningi. Tai reiškia, vieną iš tų dviejų dėmenų reikia pakeisti. Bet puikiai suprantam, kad tautos, rusų tautos, pakeisti mes negalim, niekas negali. Tai vienintelis variantas būtų kažkokiu būdu, kad ateitų į valdžią Rusijoje iš tikrųjų demokratinių jėgų atstovai, kurie laikui bėgant bandytų vykdyti kažkokią edukacinį darbą ir palaipsniui tą rusų tautą ištraukti iš to buvimo paraleliniam pasaulyje, kaip dabar yra. Reiškia. Bet akivaizdu, kad Navalnas tikrai nėra tas asmo, kuris tai galėtų padaryti. Ir kitų opozicinių jėgų atstovai, jeigu jie šiuo metu, šiom dienom mes matom, viens po kito visi krenta po Navalno kojom, irgi padaro pareiškimus, kad jie už jį, kad už jo išlaisvimą, kitaip sakant, pripažįsta jo lyderystė. Tai reiškia, kad jie tikisi, kad kadangi tautos nepakeisi, o laikas eina, tai galbūt jis vis dėlto, jeigu ateis valdžion, kad jie tuo pačiu bent jau nebus persekiojami, o galbūt net ir kažkiek toj naujoj valdžioj galės dalyvauti. Kažką panašaus mes visai neseniai, iki kelių pastarųjų mėnesių bėgėje, matėm ir tame Gudijos pseudomaidane, kai iškilusios trys simpatiškos moteris, štai jos naujos neva opozicijos lyderis, ir jau kas, o senosios opozicijos, kuri ketvirtį amžių beveik kovojo su Lukašenka, tos opozicijos atstovai tikrai turėtų suprasti, kas iš tikrųjų vyksta. Bet irgi kai kurie iš jų nuėjo pas Cichanovskają, sakykime, į jos štabą, į jos struktūras. Matomai taip pat, tikėdamiesi, kad gal šita banga pagaliau ir juos irgi išneš į paviršių ir jie galės save realizuoti kaip politikai ir kitaip. Nes šiaip jau buvo nusivylimas, o kaip mes jau ir kalbėjom, ar tai būtų Rusija ar Gudija, tautos nepakeisė. Bet čia yra klausimas toksai. Putino likimas, akivaizdu, kad jisai, kaip sakėt, neamžinas. Navalno retorika, atmetus tenais tą visą šovinizmą, kurį aptarėm jau ir su svečiu iš Ukrainos, ir jūs tą patį minėt, kaip jam reikės laviruoti, nes Navalnas ateina su tokiais šūkiais, tai pirmas dalykas, aišku, gal jis net nebus daleistas iki valdžios prileistas, bet jeigu jis būtų prileistas prie valdžios, jeigu kažkoks įvyktų pasikeitimas, susitarimas, kaip tą visą antikorupcinį dalyką reikėtų sutvarkyti, nes vienas sako, va, aš būsiu antikorupcija, o kitas yra korupcijos epicentras Rusijoje. Kaip tai įvyktų tą sąveiką? Rusija yra Rusija. Tai ne visai. Ne Jungtinė karalystė, ne Norvegija, net ne Turkija. Todėl manau, kad gali būti visokie variantai. Tame tarpe gali būti ir tam tikras tarpinis variantas, kažkas panašaus į susitarimą. Nors vėlgi, iš tikrųjų, tai visi tie susitarimai, jie yra surašomi Kremliuje, o paskui nuleidžiami tam, kam reikia.
Ir galėtų būti kažkas panašaus kaip Kazachijoje, kai sugalvojamos kažkokios naujos pareigos, kur net nereikia šito žmogaus rinkimuose, nereikia rinkti, aš turiu menį Putiną, bet kurios vadinasi labai taip irgi kažkoks tenai nacionalinis lyderis ar dar kitaip, bet tos pareigos irgi daleiskime įrašomos į konstituciją, realiai tas žmogus turi neribotą valdžią, bet jis jau ne prezidentas. O į prezidento vietą įsileidžia, daleiskim, tą patį Navalną. Bet sistema, iš tikrųjų sistema, visą tai kontroliuoja. Reiškia, o tuo pačiu, reiškia, dar yra atliekamas kažkoks tyrimas ir paskui paaiškėja, o kad visi šitie rūmai ir nepriklausė Putinui, kad tai yra Rusijos liaudės nuosavybė, Rusijos federacijos turtas. Kažkas panašaus, jo labiau, kad tokį pareiškimą ir Peskovas, ir pas Putinas jau padarė. O Rusijai visada egzistuoja ne viena tiesa, o keletas. Dvi, tai mažiausiai, ne, dvi, nebūna taip, dvi labai mažai. Trys, keturios, septynios, dvylika, ir jos daug maž lygiai vertės, visos jos tiesos, bet kadangi jų yra daug, reiškia, iš tikrųjų jos tiesos būti negali. Reiškia, geriausiai atveju viena iš jų tiesa, o galiausiai pasirodo, kad ir tos vienintelės nėra. Visos tai yra melo formos, kurios siūlomos liaudžiai ir liaudis pagal savo nuovargio laipsnį nuo tos demagogijos pasirenka vieną arba kitą variantą. Manau, kad bus pritaikytas toksai vat, irgi būdas situacijai, kaip sakoma, iš situacijos išvairuoti. Tai jeigu aš teisingai suprantu, jūs sakot, kad Navalnas yra projektas, greičiausiai projektas, o ne kažkoks iš šono išsikovojęs teisę būti balsu opozicijos veikėjas. Mes turim daug pavyzdžių, kai veikėjai vienokie ar kitokie, reiškia, kurie pradėdo savo visuomeninę politinę veiklą, jeigu taip galima pavadinti, savarankiškai, bet įvykus tam tikriems kontaktams priverstiniams su specialiom tam tikrom struktūrom, paskui jie pradėdavo vykdyti jau tai, kas jiems yra pavesta. Panašu, kad ir Navalnas irgi perėjo per šitą etapą. Čia gal aš trumpai galėčiau paminėti kažką panašaus, kas prieš keletą metų buvo stebima mūsų kaiminystėje, jeigu taip galima pavadinti, Priegolijoje, kaip aš vadinu Kaliningrado srytį. Nu, kadangi Priegliaus upės baseinas beveik sutampa su srities sienomis. Tai va, tenai prieš kažkur 12-14 metais atsirado organizacija, kurios rusiška abreviatūra yra BARS. Nu, toks mielas katiniukas Barsas. Reiškia, o iš tikrųjų tai yra Baltijskija avangard ruskojo sapratyblėnėje, rusiškojo pasipriešinimo baltiškasis avangardas. Skambo labai. Jie save pozicionuoja kaip monarchistai, kaip rusų nacionalistai, kaip stačiatikių rusų bažnyčios fundamentalistai, bet atsiai ta dabartinė bažnyčia, tai jinai jau bolševikų buvo deformuota. Tai jie orientuojasi į tą, kurį bolševikų nepripažino, o dabar tokios kaip irgi kaip ir neliko, nes jinai subirėjo keletą gabalų, iš kurių viena dalis susijungė su ta Kremliaus kontroliuojama stačiatikių bažnyčia, kitos lyg tai ne, bet jos liko smulkios ir nereikšmingos. Žodžiu, pradėjus domėtis, kas tai per organizaciją, paaiškėjo, kad jie išpažįsta taip vadinamą postrusizmą. Postrusizmas tai yra tokia rusiško nacionalizmo versija, kad Rusijos išvadavimas iš negerovių prasidės iš nerusiškų teritorijų. Kaip sako šito Barso lyderis Oršolevičius Aleksandras, kazokai, rusiški kazokai, ateis vadoti Rusijos nuo Nemuno ir Vyslos krantų. Įdomiai taip, žinoma. Dabar žiūrim, kasgi yra tikras tas išradėjas to postrusizmo.
Tai leidžia žurnalą Astrok, toksai Altuchovas. Bet pasidomėjęs dar daugiau, kuris su tuo Šulievičium bendradarbiavo, jis yra vyresnio amžiaus. Pasirodo, tas Altuchovas yra Rusijos VRM pulkininkas, dirbantis skyriuje, kuris nu, paskirtis kova su ekstremizmu. Tai matomai irgi pačioj pradžioj, kai Barso renginiuose iš pradžių skambėjo tik obalsiai nukreipti prieš gėjus ir žydus, jais buvo užsiimta ir tada gavosi ta ideologija, kurią jie demonstruoja dabar. Bet ką aš noriu pasakyti, panašiai kaip ir dabar su Navalnu, tiksliau su likusia opozicija Rusijos, Maskvoje ir kituose didmiščiuose, tuo metu tas įvyko Karaliaučioje. Kai irgi organizacijos, kurios buvo opozicinės, priešiškos Putino režimui, jos taiga kažkodėl pradėjo vieną po kitos pripažinti to Barso viešenybę, kur visai ne Barsas buvo pradėjęs tą judėjimą už Karaliaučiaus vardo gražinimą srities centrui. Tai galiausiai jie pradėjo būtent rinkti parašus už tai. Ir iš esmės protestinio judėjimo vėliava perėjo į fašistuojančios, nu, nacistinės grupuotės rankas. Tai toks įspūdis yra, kad liktai Karaliaučiai tai buvo išbandytas tas pats kelias vienoje konkrečioje srityje, o dabar mes matome ekstrapoliaciją visos Rusijos mastu. Nes ten buvo regioninis lyderis protestų, Navalnas daromas kaip bendranacionalinis. Bet ar tai reiktų suprasti kaip kažkokią struktūrą, kaip valdyti opoziciją, ar čia tiesiog yra kažkoks referavimas į rusišką DNR, turime į tą imperialistinį? Viskas kartu. Bet jeigu sakau, anksčiau buvusios tos opozicinės jėgos, ar jos silpnos, ar stiprios, jos šiaip ar taip jau egzistavo eilę metų, kažkas ten nukentėdavo, kažką net ir nužudydavo, kažką pasodindavo. Labai dažnai žmonės būdavo priversti palikti tėvynę ir pasitraukti į vakarus. Čia vėlgi reikia turėti omeny, kad kartu su jais būdavo infiltruojami ir Rusijos slaptųjų tarnybų žmonės. Gal apie tai irgi pašnekėsim, jeigu prieisim prie regionalizmo problemos. Reiškia, tai dabargi vyksta kitas procesas, kai į viršų iškeliamas veikėjas ir jo struktūra sukurta, kuris iš esmės yra kontroliuojamas slaptųjų tarnybų, o visi kiti opozicionieriai, jeigu ir ne visi, tai didžioji dalis, kuriais mes jau tikėjomės, kad iš jų kažkas gausis, jie jam subordinuojami. Iš esmės, visas protestinis judėjimas tokiu būdu Rusijai kanalizuojamas ir kontroliuojamas valdžios. Bet va čia dar reikėtų prisiminti, dar iki to filmo, kur čia buvo apie Putino dačią, buvo kitas Navalino filmas, kurisai demontuoja tą visą jo nužudimo pasikesinimo akciją ir galų gale parodo tas struktūras jėgos, kurias, kaip jūs sakote, kad jos kontroliuoja, kaip visišką degradavusi nekompetitingą organą. Ar čia yra naratyvas, ar čia kažkaip bandoma užmaskuoti, kas čia yra? Taip, čia yra specialiai kūriamas naratyvas. Pirmiausia, nei vienas filmas, nei tas ankstesnis, nei dabartinis, be tam tikros informacijos pateikimo neatsirastų. Pateikimo iš tam tikrų struktūrų. Nu, jie sako, kad jie viskas surinko iš viešų šaltinių, iš skrydžio žurnalų, kurie yra prieinami ir panašiai, kad ne, va, tai ne struktūrinė informacija buvo. Ir taip ir ne. Tai jie daug ką sako, jie dabar sako, kad tenai ir tie rūmai buvo filmuojami vos ne iš kažkokio tenai lėktuvėlio paleista viskas. Žinoma, taip, tokia savyveikla čia neįmanoma. Nu, jie netgi rodo, kaip jie nuplaukia su valtim ir paleidžia droną. Tai, tai vat viskas yra labai gerai surežisuota, paruošta, pateikta, nurodyta, kur ko ieškoti, kur ką pamatyti ir taip toliau. Ir tai be sakykime,
tam tikrų žmonių, kurie prie viso to prieina, be jų paramos būtų neįmanoma, o tiksliau net ne be paramos, o be jų net ir vadovavimo, be jų nurodymo. Tai lengviau galima priimti, negu ta fantastiška versija, kad štai keli žmonės tenai patys viską iškapsto ir iš esmės apeina tą imperijos visas ir techninės galimybės, ir fizinės, ir kitokias. Ir nesunkiai atseit laimi. Tai jums ta versija, kad Rusijos struktūros degraduoja, yra mažai tikėtina? Mažai. Čia bandoma, iš tikrųjų, viską, ką reikia, jie kontroliuoja. O iki galo mes nežinom kol kas, koks čia žaidimas. Aš sakau, čia yra vienas dalykas akivaizdus – perimti opozicijos lyderio vaidmenį. Tas jau įvyko faktiškai šiuo metu. Tuo pačiu subordinuoti kitas opozicinės jėgas, kas irgi vyksta šiuo metu, reiškia. Ir galbūt, kaip sakiau, vienokia ar kitokia forma, tai valdžios transformacija ateityje, bet vėlgi ne kažkių tikrų opozicinių jėgų spaudimo dėka, o būtent kažkios įdomios va, tokios formulės naujos sugalvotos, kaip sakiau, ten su galimais pakeitimais vadovaujančių pareigų, reiškia, ir įsileidimo žmonių, tame tarpe labai populiarų žmogų, kuris dabar va, tą populiarumą įgyjo, ir tuo pačiu pratesti dar nežinia kuriam laikui imperijos tą egzistavimą. Net nepasakyčiau agoniją, nes kol didžioji dalis tautos tai priima ir visiškai dėl to nepergyvena, tai dar jokia ne agonija. Nu, jo, ten sunku matyti ir įvertinti, kad ta tauta jaučiasi, bet faktas, kad į gatves išėjo tikrai labai mažas kiekis proporcionaliai pagal Rusijos mastelį, pagal Maskvos mastelį, ir čia visas ta psichozė, kad čia jau yra kritinė masė, matyti yra gerokai perspausta. Be jokios abejonės, aš dėl to nesuprantu, kai ir kai kurie mūsų autoriai, vat, paskaičiau Vladimiro Laučiaus tekstą, kad jau viskas, jau viskas įvyko, ir viskas, Navalnas tai yra nuostabus, jis yra drąsus, jis parodė, o štai Putinas parodė, kad jis bailys ir viskas. Nu, emocijos, teigiamos emocijos visada yra gražu, bet ar iš tikrųjų iš tokios vadinamosios analizės galima kažką pasisemti. Arba dar keistesnį, prieš 6 dienas, berods Delfyje, buvo žurnalisto Bruverio, reiškia, interviu su Albinu Januška. Tu labai geri personažai. Taip, reiškia, aš nežinau, galbūt vėl generolas Jakūnas ramybės neduoda ar ką. Ir esmė tokia, ir dėl Navalno, o ypatingai buvo grįžta prie Gudijos įvykių, kad čia nepakankamai vakarai ir Lietuva, vat būtent nepakankamai atseit čia parodė savo tą paramą, reikėtų daugiau, reikėtų, kitaip sakant, aš išverčiu į žmonių kalbą, kad mes dar nepakankamai gerai dalyvaujam Kremliaus žaidimuose. Geriau reikia, daugiau, atseit viskas. Ir va štai per nacionalinį, kaip čia pasakyti, portalą, visą tai ištransliuojama, vėl prikeliamas personažas iš nebūties, kuris lygtai jau buvo dingęs. Tai jis toks, epizodiškai prikeliamas yra. Toks įspūdis, kad jo, periodiškai kažkur yra nuspaudžiamas mygtukas, kad užtenka sėdėti, pirmin eikite ir įvardinkite taip ir taip. Čia dar norisi paklausti dėl Vokietijos vaidmens. Viena vertus, asme, yra kažkokios sankcijos, kalbama, kita vertus yra tiesiamas dujotiekis, viena vertus yra įsileidžiamas Navalnas į archyvus, kita vertus, kaip ir nieko iš to archyvų ten naujo nėra nepaduodama. Kokia Vokietijos pozicija? Nes nu, mes, mūsų politikai labai mėgsta žiūrėti į Vokietijos poziciją ir subordinuoti save tam vektoriui. Tai vat, paklausiu apie pačių vokiečių poziciją. Nu, pirmiausia, kažkios vieningos turbūt visai Vokietijos pozicijos nėra. Politikam establishment. Yra politikai tuo metu, sakykim, kurie yra įtakingesni. Jie irgi turi savo visokių interesų, sakykim, materialinių ir kitokių.
Ir iš tikrųjų, ar tai Vokietija, ar tai Prancūzija, kitą kartą jų pareiškimai stebina. Visgi, nežiūrint to, kad mes, sakykime, nesam pati galingiausia NATO ir ES valstybė ir be jokios abejonės turim derinti ir savo interesus, ir savo veiksmus su mūsų sąjungininkais. Tačiau grįžtant prie Navalno temos arba prie tos pačios Gudijos pseudomaidano temos, mes turim nepamiršti, kad jiems tai yra kažkur toliau, tai yra didelė dalim teorija, o tik po to praktika. Mums tai yra tiesioginė žodžio prasme išgyvenimo klausimas, nes mes gyvenam ugnikalnio papėdėje. Ir čia ne tas atvejas, kada mes turim žiūrėti, ką pasakė Makronas arba ten Berlyno politikai. Čia mes turim labai tiksliai, preciziškai tiksliai suformuluoti, kas vyksta ir paskelbti ne tik vidui Lietuvos, bet ir mūsų stipresniems, didesniems sąjungininkams vakaruose. Nu, bet žinot, yra ir ta pozicija tarp tam tikros sluoksnių lietuvių, kad nu, su Rusija nereikia pyktis ir tasme reikia vos ne, žodžiu, baigti su to ginklavimusi, tasme ir neerzinti ir panašiai, kaip jums atrodo. Aš nesakyčiau, kad tiems žmonėms nėra jokios išeities. Jeigu jiems taip nemiela gyventi toje Lietuvoje, kuri turi savo poziciją, kuri yra iškentėta iš mūsų istorinės patirties, kuriems nemiela mūsų ta narystė vakarų euroatlantinėse struktūrose, tai kam kankintis ir bandyti pertempti per sieną visą Lietuvos teritoriją, lengviau patiems supakuoti lagaminus ir išspręsti klausimą. Kur nors Kostromoje būtų laukiami. Gerai, paminėjot, čia aišku būtų galima įsiplės, bet neįsiplėskim, nes jau kita tema, matyt, būtų apie tą, kas liaudiškai vadinama vata ir kiti epitetai. Minėjot, kad yra kažkoks dar regioninis dėmuo ir kad, tai, kad yra kažkokia, žodžiu, politika Rusijos vykdoma infiltratoriai ir žodis nuskambėjo, gal išsiplėskit, nes čia skamba įdomu. Čia irgi susiję su to, ką mes kalbėjom ir apie Navalno požiūrį į kitą taučius ir apie tą Barso organizacijos atvejį Karaliaučiuje. Rusų regionalistų judėjimas, tai yra iš... Kas yra regionalizmas? Tai yra separatizmas light. Toksai, kur vengiant kažkių represijų, tiesiai nesakoma, kad mes štai norim atsiskirti. Arba bent jau nesakoma, kol neišvažiuojama iš Rusijos. Bet realiai veikiama į tą pusę. Tai yra sveikas supratimas, kad Rusija, kaip vieninga ir nedaloma valstybė, visada bus problema likusiai žmonijai ir pačiai savo žmonėms. Todėl neseniai labai gerai šiuo klausimu Kasparov Ru parašė Aleksandras Kobovas straipsnį. Tai todėl vienintelė išeitis leisti regionams apsispręsti. Regionams tai reiškia sritis, kraštai, respublikos, taip vadinamos, autonominės tos, iš kurių susidaro Rusijos federacija. Apsispręsti Skobovo nuomonę, pavyzdžiui, tai iki atsiskyrimo. Apsisprendimas gali būti skirtingas. Dažniausiai išnekama tiesiog daugiau turėti teisių, daugiau autonomijos negu dabar. Dabar neturi visai, nors valstybė vadinasi Rusijos federacija, bet tai yra absoliučiai unitarinė valstybė didžiulė. Reiškia, imperija, taip. O kad daugiau būtų suteikta teisių, kad iš tikrųjų tos federacijos subjektai, tos sritis ir respublikos pačios sudarinėtų sutartis, reiškia, ir ar jos susijungtų atgal į Rusiją, kuri be abejo jau nebūtų tokia kaip dabar, jin būtų skilėta. Arba tai būtų jau net ne Rusija, o kažkokia Uralo respublika, tolimųjų rytų respublika, žodžiu, po keletą federacijos subjektų sueitų į kažkokius regioninius valstybinius darinius, kai kurie galbūt norėtų išlikti tiesiog atskiros valstybės. Štai tokia yra regionalizmo
kaip sakoma, prigimtis. Ir čia buvo labai įdomu, aš pradžių taip labai pažiūrėjau su simpatija į šitą sumanimą, užmezgiau ryšį su veikėjais jų. Vienas pagrindinių pas jos ideologų skaitosi Vadimas Štepa, kuris turi net du portalus, lyg tai vienas žmogus pats gyvendamas Estijoje ir dirbdamas kažkai estiškoj gamykloj, spėjo tvarkyti ir dar keletą socialiniuose tinkluose puslapių. Tačiau pradėjus bendrauti, pasirodė, kad ne viskas taip. Daleiskim to paties ideologo, vieno pagrindinių Štepos požiūris labai buvo niekinantis į tas etninės autonomijas. Nu, tokios kaip Totorija, Čuvašija, tam Baškyrija. Jo nuomonė tai yra etnokratijos. Ta patys sakydo dėl buvusių sąjunginių respublikų, tokių kaip mes, kurie, kai Sovietų sąjunga subirėjo, kurios skyrė ir tapo nepriklausomom valstybėm. Ir dabar tą patį žodį taiko, reiškia, tautinėms autonomijoms, etnokratijos. Paskui buvo labai keista, kad aplamai jisai siūlo kaip idealų variantą, tai Gorbačiovo atnaujinta sąjunga. Atseit ta Sovietų sąjunga, kuri iki žlugimo buvo, jinai jau ne, jinai jau atgyveno savo amžių, o štai vat Gorbačiovas kažkaip tai norėjo visom autonomijom suteikti teisių tiek pat kaip sąjunginiam respublikom, ir tada mes čia vėl draugiškai ir puikiai gyventume ir be komunistų partijos vadovavimo, be nieko. Aha, reiškia, tauta, tautos, gyventojai, populiacija lieka tie patys, sienos tos pačios, sostinė galime įsivaizduoti ten pat, tik šiek tiek kitaip vadintusi ir jau ne komunistų partija, nežinau, matyt, FSB vadovautų ir visi mes laimingai vėl toliau kartu gyventume. Nu, tai jeigu tai yra formulė regionalizmo, tai kažkas ne taip. O šalia to atsirado pastoviai ten tuose socialiniuose tinkluose jų viskas kliksmai, kad štai reikia padėti įsivaduoti Škotijai, Katalonijai, kad imperinė valstybė yra taip pat Prancūzija ir taip toliau, kitaip sakant, vos nepagrindinės NATO ir Europos Sąjungos šalis, tai buvo tokie kaip ir raginimai jas išformuoti, tai būtų susilpninimas ne tik tų šalių, bet ir šitų euroatlantinių organizacijų. Tai daugmaž pasidarė aišku, kas yra tokie regionalistai. Bet galima buvo pagalvoti, kad Štepa ar dar kažkas kitas, tai yra vienetinis variantas. Tačiau dabar, būtent dėl ko aš sieju su Navalnu, kai kurie daleiskim, tai yra šalininkai nepriklausomybės Leningrado srities ir Sankt Peterburgo miesto. Jie skaito, ten turi būti Ingrija, tokia valstybė rusakalbė, atskira nuo Rusijos, labai gerai viskas, puiku, aš irgi pritarčiau. Ir staiga jie visi atseit pasisako už Navalną. Nu, ką reiškia visi, bent jau tie, kurie garsiai rėkė, kurios galima matyti, kurie metų metais vaizdavo iš save atseit tokius separatistus. Tai palaukit, tai yra visai nesuderinama. Jau Navalnas tai tikrai, jeigu jis ateis, tik tai dar daugiau tas varžtus suverš Rusijos imperijos. Nebus jokios tenai konfederacijos, jokios galimybės pasirinkti savo kelią atskirą ir taip toliau. Ir dalis iš jų, kaip sakiau, sėdi kas Estijoje, kas Lietuvoje, kas Lenkijoje. Ir Lietuvoje sėdinčių yra? Taip, taip. Tame tarpe vat štai iš tų Ingrijos regionalistų, kurie tuo pačiu pasirodo sveikina nacį. Tai nežinau, ar kas nors yra pas mus kažkokios struktūros, ar kas turėtų tos dalykus galų galę ir nagrinėti, ir šiuo atveju žiūrėti kiekvieną žmogų, nes neaišku, ką mes čia priimam ir kas iš to gaunasi. Jau, vat, pavyzdžiui, iš ponios Cichanovskijos turėjome visokių akibarktų, kai iš Lietuvos teritorijos yra skelbiami ultimatumai kaimyniniai šaliai, nugi kaip suprantama. Suprantama, kad tai yra suderinta su Lietuvos valdžia.
ko aš labai abejojau, ar iš tikrųjų buvo su mūsų užsienio politikos vedliais suderinti tokie dalykai. Arba štai neseniai jinai pasiūlė savo šalį pavadinti lietuviškai neištariamų žodžių Belaruse, būtent taip kirčiuoti turbūt reikėtų. Ir kai kurie mūsų vadovai iš karto... Norėjo keisti pavadinimą. Kad jo gerai, jeigu tik tai bus toks pasiūlymas suformuluotas, mes čia nagrinėsim visas. Kažkodėl pamirštama, kad mes turim seną lietuvišką pavadinimą šitai tautai ir šitai šaliai, gudai, gudija, reiškia, jokia ne Belaruse, reiškia, tai viskas. Nu tai tiesiog dar kartą parodo, kad mes ne visada žinom, kas šalia mūsų žemėje vyksta. Tai pabandykime apibendrinti, kaip čia reikėtų suprasti, ar iš to, ką vat, išgirdau iš jūsų, man susidaro toks vaizdas, kad fiktyviai arba dėl vaizdo yra kuriama tokia atsipalaidavusios kažkokios imperijos dalių mozaika, o iš tikrųjų tai yra jungiančios grandis, kurios iš tikrųjų kiekvieną kartą žiūrėti. Jeigu aš dirbau, nu, turėjau prieš porą metų, tokie, sakykime, iš mūsų sąjungininkų pusės, ne iš priešų. Užsakymą reiškia būtent dėl tos Pregolijos arba Karaliaučiaus srities ar Kaliningrado srities, nesvarbu, kaip mes ją pavadinsim. Tai tiesiog paėmė, tenka peržiūrėti viską. Organizacijos, personalijos, kokie yra jų portalai arba tenai... Nu, mūsų laikais jau papirinės tos spaudos beveik kaip ir nelieka. Paskui tie socialinius tinkluose jų. Ir peržiūrėti, ir ką jie talpina pas save, kokie tekstai yra ir viskas. Per keletą metų, reiškia, galima sudaryti jau įspūdį. Ar tai yra tikras tas darinys, ar jis yra sukurtas Rusijos slaptųjų tarnybų ir jis tik tai imituoja tokią veiklą. Ir lygiai tai gal mums nelabai aktualu, kas darosi šiuo metu šiuo klausimu Kemerovo srity. Bet bent jau artimiausiose... Čia tas irtis, kurioje vietoje Rusijos yra? Kemerovo, vakarų Sibiro rytinis pakraštys. Aišku. Tai va, bent jau artimiausias srytis ir autonomijos, ir Rusijos, ir Gudijos mes turėtume sekti. Ir jeigu kai ką galiu padaryti net aš vienas... neturėdamas jokio resurso ten, tai be jokios abejonės ir valstybinės institucijos specializuotos ir analitiniai centrai turėtų nagrinėti ne vien tik tai viešus pareiškimus. Gal jie nagrinėja? Prezidentų ir taip. Ne, tą reikia irgi daryti. Bet gal jie nagrinėja, gal ta informacija tiesiog nepasiekia viešumos? Pasiektų. Vienai par kitai pasiektų. Įspūdis susidaro toksai, kad tiesiog nežinoma ir net ne... nesigilinama. Bet čia iš nesupratimo, iš nenoro, iš kolaboravimo, kokios čia yra priežastis? Visko gali būti. Žinoma, kolaboravimas tai būtų jau labai rimtas kaltinimas, nors, žinant mūsų geopolitinę padėtį, visai šito irgi neišbraukčiau iš sąrašo. Bet manau, kad dažniausia, tai paprasčiausia, tingulys. Mes labai ilgai ramiai gyvenam. Čia 30 metų turite menį. Taip, iš esmės viskas ėjo į gerą pusę, tas budrumas kaip ir atbūko ir gal žmonės pasikeitė, kartos, kiti linkė į visą tai žiūrėti akademiškai, kas nėra blogai. Tačiau dar kartą primenu, sakau, kad mes Lietuva nėra toj pačioj vietoj kaip Šveicarija ir jo labiau ne Naujoj Zelandijoje. Mes turim pastoviai būti pasiruošę, kad bet kurio momentu gali prasidėti labai negeri dalykai ir atitinkamai reaguoti į visus tos dirgiklius. Nelaukti, kol pats priešininkas mums po nosim padės. Štai mes ką darom ir tada mes, kaip čia galėjo būti, iki šiol nieko nebuvo. Buvo, visą laiką buvo. Visą laiką vyksta, tik tai ne visą laiką stebėm. Tas paveikslas tikrai atrodo pakankamai dramatiškas, tai pabandykim dar pabaigti, nuo ko pradėjom. Tai demokratija, Rusija, šitie du žodžiai, ar čia yra visiška utopija, žinant visą tą kontekstą jų istorinį ir kaip jie save reflektuoja,
Ar visgi yra kažkokie ingredientai, kurie šitą valstybę galėtų padaryti demokratiją? Tokios iliuzijos galbūt vakaruose yra, bet ir pas mus yra. Tai vat, jūsų kaip analitiko nuomonė. Deja, tai yra tik tai iliuzija. Iš karto turim būti negailestingi ir pasakyti. Rusija, kad jinai taptų normaliai demokratinė valstybė, tai nėra jokio pagrindo manyti, kad tai yra įmanoma. Nu, tiesiog jokio. Aš jau minėjau, kad jeigu 80-90% populacijos yra linkę palaikyti savo vadovų, nesvarbu. O čia dabar tokie skaičiai dar vis yra? Taip, na, jau nieks nepakeitė. Visokios tas aplausos rodo daug maž tą patį. Ten džiaugiamasi, kad pats asmeniškai Putinas mažiau jau to surenka. Tik dėl to ir sakau, atskirkim. Ne Putino pavardė mums turi būti svarbiausia, o būtent nusteikimas pačios populiacijos. O jisai yra toks, koks yra. Ir kitaip sakant, mes turim konstatuoti, kad kol Rusija egzistuoja, dėl ko ir svarbus tas regionalistų judėjimas, čia mes turėtume labai rimtai jį pažiūrėti, kur reikia ir kur galima paremti, bet jau ne bet ką, o žiūrėti, kad nesigautų, kad mes remiam tuos, kurios mums infiltravo. Tai va, tik tai Rusijos, sakykime, fragmentacija gali išlaisvinti ne tik tai kitas Rusijos tautas, kaip baškyrus, jekutus, karelus, reiškia, bet ir pačią rusų tautą. Rusų tauta irgi turi teisę į normalią ateitį. Bet tai yra neįmanoma be Rusijos fragmentavimo. Tik tai tada, kada nebus vieningos ir nedalomos, tada rusų tautos energija galės būti panaudojama pozityviai. Kūrimui gerbūvio, kūrimui demokratinės visuomenės, kur atsižvelgiama ir žmogaus teisių klausimą, ir kitus dalykus. Žodžiu, tada iš tikrųjų Rusija galės tapti civilizuoto pasaulio sudėtinė dalim, bet kaip komplektas politinių darinių, o ne kaip vienas politinis darinys. Kol Rusija išlieka vieningas politinis darinys, jinai yra prakeiksmas visiems, visam pasauliui, ypač kaimynams, savo tautiniams mažumoms ir, be jokios abejonės, ir pačiai rusų tautai. Tačiau tada, va šiai pabaigai norisi, kadangi visai neseniai buvo epizodas Bačiulio, kur irgi buvo kalbama šitą temą, ir jis ten iškėlė tokią mintį, kad vakarams, Vokietijai, tasme, Prancūzijai, taip pačiai Amerikai, fragmentuotas skeldinti Rusija yra tragedija. Jie dėl to bijo, neleistų to jokių būdų, nes yra brandolinė valstybė ir neaišku, kas galėtų nutikti su brandoliniu ginklu, dėl to, jeigu jinai pradėtų aižyti, jie darytų viską, kad tą aižėjimą kažkaip tai sulipdytų atgal. Tai ar mes šiandien atsidarėm tokio paradoksalioje situacijoje, kad Rusija pasikeistų, reiks suaižyti, bet kad jeigu jinai pradės aižyti, vakarai padės, kad neaižytų. Mes turime aiškinti vakarams, kad jie yra neteisūs. Mes patys esame vakarai. Mes esam NATO. Aš supratau. Tai šioje vietoje būtent galų galia paprasčiausia mes turim pavyzdį duoti iš to Sovietų Sąjungos subirėjimo. Tai yra du Rusijos birėjimo etapai. Kas buvo Sovietų Sąjunga? Tai ta pati Rusija, kurią sudarė pirmas ešalonas, tai Rusijos federacija kaip metropolija ir Sąjunginės Respublikos likusios 14 kaip tos metropolijos autonomijos. Tai buvo nubirėjimas šitų autonomijų. Dabar eina kalba apie antrą etapą, apie visišką fragmentavimą šito baisaus darinio. Jau iki smulkesnių dalykų. Ir nieko neįvyko. Atvirkščiai, pavojinga Rusija, kaip sakiau, jinai gali kelti kažkokių tokių tikslų, kad reikia sukelti trečią pasaulinį karą, galbūt panaudojus brandolinį ginklą, būtent kaip galybė, kaip didelė valstybė. Bet jeigu tai bus, daleiskim, Zalesės Respublika, į kurią eis 4-5 centrinės Rusijos rytis kartu su Maskva,
Tai ar tai bus jiems aktualu? Aš manau, kad su tam tikrom garantijom, su tam tikru primokėjimu galima būtų to branduolinio ginklo problemą išspręsti. Bet ar karinis establishmentas Rusijos leistųsi į tokią kalbą? Tam pačiam epizode, Bačiulio, yra labai gerai nušviesta, kad visi vadovai tiek Rusijos, tiek Sovietų Sąjungos turėjo labai glaudų armijos palaikymą ir tik tie, kurie buvo palaikomi, iškildavo į valdžią. Ar kariniai struktūrai, aš demontavimas yra... Aš pakartosiu, lygiai tas pats buvo su Sovietų Sąjunga. Tuo metu irgi buvo daug tų imperinių jėgų, reiškia, kariuomeniai, viskas, kurie, nu, kuriems buvo tiesiog kaip pažeminimas, tas teritorijų nubirėjimas, kad reikėjo pasitraukti iš vienos, iš tos pačios Lietuvos, iš kitų buvusių, kaip jie įsivaizdavo, rusiškų teritorijų. Bet manykim vis dėlto, kad ne kariškiai valdo. Nėra. Prie viso to, kokia yra Rusija nedemokratiška, tai nėra karinės huntos valdoma valstybė. Tai būtų galima įvardinti, kas kokia hunta valdo Rusiją. Nu, tai vagių hunta. Paprasčiausia vagių hunta, kuri, kaip sakiau, trilijonais vagia iš savo tautos, iš savo populiacijos. O tam, kad tą populiaciją nuraminti, jai numetamas kaulas tos imperinės didybės. Štai vyksta teritorijų rinkimas, nežinau, vėlgi pas mus nieks nerašo, kad idėja sąjunginės valstybės Rusijos ir Gudijos transformuojasi į praturtintą idėjos variantą, kad tai bus sąjunginė valstybė Rusijos, Gudijos ir Armenijos. Jau pasirodė visai per trumpą laiką, jau pasirodė visa krūva straipsnių, tame tarpe ir armenų tautybės autorių, kurie, sakykime, yra žinomi armenų bendruomeniai arba Armenijos Respublikoje, žiūrint, kurie gyvena Rusijoje ir Armenijoje. Ir tenai mintis tokia, kad Armenijai kito kelio nėra, čia vėlgi paduodama, kad čia ne Kremliui reikia, čia Armenijai reikia. Kad jinai atsieti priešų apsuptyje ir vienintelis variantas užtikrinti, reiškia, armėnų tautos išlikimą, tai prisijungti prie Rusijos, o tiksliau prie Rusijos ir Gudijos tos trigumos tokios, reiškia, jungtinės valstybės ir tada viskas bus gerai. Ir dabar, kai atsirado visa tai, visai kitaip atrodo ir situacija Karabache. Kodėl Maskva tada taip staigiai įsikišo, privertė sustabdyti pergalingą Azerbaidžano kariuomenės žygį, kodėl buvo išsaugotas tas keistas darinys sutraiškito moliusko formos, aiškiai, ant žemėlapio, kuris šiaip lyg tai jokios perspektyvos neturi ir jo išlikimas yra savaime absurdiškas. Absurdiškas atrodė tuo metu, kai visa tai įvyko. Bet kalbant apie tą trijų dalių, reiškia, sąjunginę valstybę. Visiškai nelygiai vertiško dydžio. Absoliučiai. Nei dydžio, nei gyventojų skaičius, nei ekonominio potencialo, nei militarinio potencialo, nieko. Tai jau kitaip atrodo. Čia, reiškia, toliau tęsiamas tas proces sabiranėje ruskik zimėlį. Nu, rusiškų plačiąją žodžio prasme. Kaip tai buvo Rusijos imperijos laikais, kai buvo Sovietų Sąjungos, aiškiai, vėl renkamai krūva viskas. Ir čia gali Putinas ar kas tenai vokti, kiek nori. Tauta bus užhipnotizuota tos įsivaizduojamos didybės ir galybės atkūrimo ir savo tas gali tęsti, sakykime, galybės. O Navalnui vietos suras, jis savo funkciją atliks. Garai iš katilo bus išleisti, reiškia, kad alternatyva Putino režimui, tai bus paaiškinta, kad alternatyva yra tik tai viena, kad Putino liktai aplinka vokdavo, o štai Navalnas demaskuodavo. Bet visi kiti pagrindiniai vidaus ir užsienio politikos klausimai, visi atsakymai į tos klausimus lieka tie patys, imperiniai ir šovinistiniai. Tai čia suderinti vien tik tai, tai kas vogė, kas demaskavo, manau, tai bus ne pats sudėtingiausias klausimas, kurį reikia įspręsti jiems.
Tai ką, Imantai, matau, kad mes artėjom prie 1,5 valandos, dar neilgiausias epizodas, kurį esam įrašę, bet kokiu atveju gana ilgas. Manau, kad visi, kurie iškentė į galą, susidarė tam tikrą nuomonę, kuri gerokai skiriasi nuo to, kas yra Delfija, LRT, 15 minučių apie tai, kas vyksta ir kokia demokratija čia ateina su Navalno figūra. Tai noriu padėkoti pirmiausia Imantui už laiką. Ir aišku, jums visiems, kurie žiūrit, kurie remet, nepamirškit, mūsų puslapis jau penktadienį startuos ir turinys, kuris yra uždaras Patreon'e, bus prieinamas ne tik per Patreon'ą, bet ir per puslapį tiesiogiai, taip kad galite prisidėti tiem, kuriam priimtiniau mėnesinė parama yra Patreon'as, visi, kurie dėl kažkokių priežasčių nori tiesiog žiūrėti ir neparemti, galite tai daryti YouTube, Facebook'e ir iki kitų kartų.